Sensorinių kambarių idėja yra tokia, kad tarnautų absoliučiai visiems žmonėms. Tiek mažiem, tiek dideliem. Tiek su įvairiais raidos iššūkiais, su įvairiais mokymosi sunkumais. Tiek žmonėm, kurie yra traktuojami kaip neurotipiniai. Tai yra tie, kurie gali labai sėkmingai integruotis paprastai, bet jie irgi patiria ir nerimą, ir baimės, ir poreikį nusiraminti, susikaupti. Žinoma, pats pagrindinis dalykas sensoriniai erdvėj yra, kaip mes vadinam, fasilitatorius. Tai yra žmogus, kuris veda per patirtį, kuris laiko erdvę tam kitam žmogui arba grupiai, norinčiai patirti, nusiraminti, susikaupti. Pirmas įspūdis tai buvo begalinis džiaugsmas, nes čia tokia nuostabi priemonė darbui, tiesiog apie kurią galima tik svajoti. Kai aš pamačiau, kad aš galiu su tuo dirbti, tai tiesiog aš pagalvojau, nieko sau, tiesiog svajonės pildosi. Sudaro tą įspūdį didžiausia, kad čia yra tamsu. Jie įeina ir pamato, kad ta yra erdvė tokia pakankamai didelė, nieko nėra ir atrodo, galiu veikti, ką noriu. Iš tikrųjų, galimybės labai plačios, kaip galima panaudoti. Ir su mažesniais vaikais, ir su didesniais vaikais. Kaip greitai čia vaikai nurimsta ir galima jos paruošti darbui. Čia net 10-15 minučių gal pabūti kažkam būtų didžiulis gėris ir didžiulė pagalba. Lietuvoje jau yra apie 100 mūsų juodųjų sensorinių kambarių su 5 pojūčių sensorinė įranga. Plečiasi tas suvokimas ateinantis per metodinius mokymus, per kvalifikacijos kėlimus, per sensorinės integracijos teorijų supratimus ir pažinimus. Poreikis gyventi ir dirbti su absoliučiai visais žmonėmis po tuo pačiu stogu yra didžiulis. Tai yra pliusai mūsų visuomeniai, pliusai mūsų ateičiai ir viskas nuo to yra tik tai geriau.